Naujienos GNTV eteryje. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Studentams artėja išbandymų metas, baigiamųjų darbų gynimas. Kai kurie juos kruopščiai rengia patys, o kai kurie bando išsisukti darbus pirkdami. Tačiau už neteisėtą baigiamųjų darbų pirkimą šiemet bus baudžiami griežčiau. Nuo sausio pirmos galioja ne tik aukštosiose mokyklose numatyta atsakomybė. Darbus perkantys bei parduodantys asmenys sulauks ir baudos. Kruopštesni studentai baigiamosios darbus rengti pradeda dar mokslo metų pradžioje. Kiti prasidėjus antrajam pusmečiui apie juos dar tik tai pradeda galvoti. Aukštųjų mokyklų vadovai pripažįsta, jog ne visi studentai vardan diplomo pasivargina aukoti kelis paskutiniojo studijų kurso mėnesius. Tačiau nuo šių metų sausio pirmosios tai daryti ragina ne tik tai kolegijos ar universitetai, bet ir administracinių nusižengimų kodeksas, kuriame numatyta, kad asmenys perkantis arba parduodantis diplominius darbus bus baudžiami kelis šimtus eurų siekiančiomis baudomis. Tačiau aukštojo mokslo įstaigų vadovai teigia, jog diplominio darbo pirkimo atvejį kartais būna gana sudėtinga įrodyti. Dėl to universitetai ar kolegijos turi pasitvirtinę individualią tvarką. Tokia prevencija yra iš tikrųjų tie katedriniai gynimai, patikrinimai. Magistrų darbų tai būna tyriamųjų darbų tokie metodologiniai seminarai. Kai tu matai iš tikrųjų jau fakultete sudarytą dėstytojų komandą, gali patikrinti, paklausinėti, užduoti tam tikrus klausimus ir tu matai, aišku, žmogus ar jisai gaudosi temoje, kaip jam sekasi ir taip toliau. Tai yra vėlgi prevenciniai veiksmai, kad mes neprileistumėm va tokio žmogaus iki viešo gynimo, kada jis jau atsistoja ir gina savo darbą prieš kvalifikacinę komisiją. Nors būna, labai retai būna tokie vat, išimtiniai atvejais, kai jie neapsigina ir komisija nerekomenduoja, na, sakykime, užskaityti tokią darbą. Tada jis turi galimybę grįžti po metų ir pateikti darbą jau ne tą patį, aišku, gynimui, viešam gynimui kitą. Po metų lygiai. Jeigu, tarkim, vėl aptinkamas yra tas plagiavimo atvejis, tada jau, aišku, kitos galimybės jisai nebeturi. Pabaigti universitetą šitą ir gauti diplomais nebeturi. Mes elgiamės taip, kaip parašyta mūsų baigiamųjų darbų projektų rengimo tvarkos aprašė. Tai yra tiek studijų programų komitetas, kada svarsto parengta baigiamąjį darbą projektą, gali priimti sprendimą neleisti ginti darbo ir tada studentas pagal mūsų tvarkas gali tai padaryti tik po vienerių metų. Lygiai taip pat ir baigiamųjų darbų kvalifikacijos komisijose, jeigu tokie faktai yra nustatomi, tai negailestingai tie studentai yra išbraukiami iš sąrašų, kaip neapgynę baigiamojo darbo dėl nesažiningumo ir turi teisę rengti naują darbą savarankiškai ir ginti tik po metų. Aukštųjų mokyklų vadovai tikina, jo geriausia kova prieš diplominių darbų pirkimą ne baudos, o realūs įstaigos veiksmai. Darbą nusipirkęs absolventas aukštojoje mokykloje tos pačios profesijos diplomo gauti nebegali. Be to, atidžiai stebimi ir galimi darbų plagijavimo atvejai. Mūsų kolegijos akademinė bendruomenė tam skiria pakankamai didelį dėmesį, pradedant nuo to, kad kiekvienas įstojęs į Panevėžio kolegiją studentas pasirašo akademinio sąžiningumo deklaraciją, kurioje jis arba jį pasižada, kad nežiūrint kokius akademinius darbus atliktų, ar savarankiškus, ar praktinius, ar rengtų kursinį baigiamąjį darbą, jau jis pasižada būti tuo požiūriu sąžiningas. Aš manau, kad pats darbo metodas, pati didaktika dėstytojų taikoma, jinai tikrai neleidžia tų darbų plagijuoti. Tarkim, jeigu yra temos parinktos na, kartu derantis su vat, verslo organizacijoms, ar nesprendžiamas kažkoks jiems svarbus klausimas, problema. Studentai turi išgvildenti, turi parašyti tą darbą grupėje. Ir tas darbas rašomas ne per vieną naktį, bet nuosekliai konsultuojantis tiek, vat, tarkim, su verslo atstovais, tiek su pačiu dėstytojų. Tai toksai, na, kūrybinis procesas gaunasi. Tai tikrai jau tai automatiškai, na, neleidžia plagijuoti iš kažkur paimti. Ar ne? Tai va tokia metodika, pati didaktika, jinai turėtų būti visai kitokia. Taip pat kolegijoje pagal baigiamųjų darbų projektų rengimo tvarkos aprašą vyksta baigiamųjų darbų projektų svarstymai studijų krypčių programų komitetuose ir juose taip pat labai detaliai atidžiai komitetuose svarstant yra analizuojama, ar nėra tokių požymių pasireiškimų,
kad studentas būtų akademiškai nesąžiningas. Kad aukštųjų mokyklų komisijos pakankamai griežtai vertina studentų parengtus baigiamuosius darbus, teigia ir kolegijoje studijuojanti Ugnė. Anot jos, nesąžiningo studento patirta gėda ar apmaudas po kelių metų studijų negauti profesijos diplomo yra motivacija darbą padaryti pačiam. Aš manau, kad su jais yra elgiamasi visur ir vienodai. Ta prasme, aš įsivaizduoju, kad kai žmogus nusiperka darbą arba jį rašo ne pats, tai yra pakankamai sunku jį apsiginti. Tai iš karto pastebiu komisiją, jų komisijoje sėdi ne kažkokie, aš nežinau, pirmokai, antrokai, kurie nesuprastų, kad žmogus meluoja arba nemoka apginti savo parašytų žodžių. Tai, tai tada gaunasi, kad jiem pats likimas nubaudžia už tai. Pagal dabar galiojantį administracinių nusižengimų kodeksą, už studijų baigiamųjų darbų bei disertacijų neteisėtą pirkimą, pardavimą ar jų pateikimą mokslo ir studijų institucijoms, numatoma administracinė atsakomybė, bauda asmenims nuo 150 iki 300 eurų, o juridinių asmenų vadovams nuobaudos kelis kartus didesnės. Kilus gaisrui pastate, kuriame dalį patalpų nuomojosi Panevėžio teatras Menas, apdegė arba buvo aplieti ir nepataisomai sugadinti čia laikomi spektaklių kostiumai. Teatro administracija prašo neabejingų žmonių pagalbos, kad kuo greičiau pavyktų atstatyti patirtus nuostolius ir teatras galėtų toliau tęsti veiklą. Kilus gaisrui nukentėjo 14 šiuo metu rodomų spektaklių rūbai. Kadangi spektakliuose vaidina ne vienas aktorius, taip pasak teatro vyriausios administratorės Ritos Bartienės, visos susidaro per 200 kostiumų. Daugiau nei 80% jų visiškai suniokoti. Jaučiat, kokia dabar smarvė yra nuo tų rūbų, o kabėjo visi absoliučiai ten tam sandėlyje buvo laikomi rūbai, tik tai liko sveiki tie rūbai, tai buvo 17 spektaklių rūbai, plus kalėdinių spektaklių. Ir liko sveiki tik tai tie rūbai trijų spektaklių, kurie buvo savaitgalį rodomi mūsų teatre. Žodžiu, 14 spektaklių nukentėjo visiškai. Nu, išgelbėsim 20% maksimum. 20% gelbėjom rūbų. Aktorių, kuriami personažai, tai yra jų gyvenimo dalis. Spektaklių kostiumai, tai mūsų oda, sako teatro aktorė Jolanta Miciūnaitė. Net nežinau, kaip pasakyti, koks tai yra jausmas. Nes tu matai savo personažus, tai vis tiek yra mūsų gyvenimas kažkoks tai. Ir tu matai juos tokius sudegusius, suniokotus ir kilnoji po vieną. Ir skauda, iš tikrųjų skauda. Nes pripranti, ta prasme, tai yra mūsų oda, tai yra mūsų, mes patys netgi tame esame irgi. Nes kiekvienas rūbas tai yra mūsų personažas, kiekvienas personažas tai yra mūsų atskiras gyvenimas. Teatro meno vadovas Vytautas Kaniušonis pripažįsta, kad kone didžiausia problema šiai dienai yra teatro repertuaras, kurį teks gerokai koreguoti. Taip, iš 18 spektaklių dabar turim 3 spektaklius, kurie su visais kostiumais yra. O visus kitus reikės atstatinėti, kažką galbūt nurašysim, atsisveikinsim, jau ir metas būtų. Atrodo nedidelis dalykas, bet sakysim, kad ir įdai vienas spektaklis yra apie 30 kostiumų. Tai va, jeigu pasižiūrėti kiti spektakliai, gal ir mažiau kostiumų, bet bendroji, tokioj vidurkį bendram kostiumų, tai po 15-20 kostiumų į vieną spektaklį išeina. Tai 14-15 spektaklių sudegė, tai apie porą šimtų kostiumų. Tai čia yra daug, čia gal ir atsilieps ir teatrui finansiškai. Norint atstatyti, atpirkti, ypač jau naujesnį spektaklį, kurie neseniai išėjo. Tai tokia savotiška tragedija įvyko. Teatro kolektyvas ir šioje situacijoje randa pozityvo. Neseniai teatras paminėjo savo veiklos 25-metį, o tai, pasak aktorės Jolantos Miciūnaitės, nauja pradžia. Kai tu ruošiesi spektakliui, mes ruošiamės 3 mėnesius statom spektaklį. Automatiškai tiek laiko siuvami tie rūbai, ieškoma atitikmens. Ir, o dabar mums raganius buvo numatytas kovo 3. Tai neįmanoma. Supirkti medžiagas ir 12 žmonių pasiūti kostiumus iki kovo 3, kai mes dar turim įdą atstatyti dar tą, na, ir 3, ir 4, ta prasme, kas va, tai gastrolės važiuoja. Tu tiesiog supranti, kad tai neįmanoma. Kad tam reikia laiko ir vat taip
teks keisti repertuarą kažkaip, tai teks kažkaip viniotis. Bet tikimės, kad viskas bus gerai. Be abejo, tai nauja pradžia. Netgi labai sakyčiau, taip savotiškai, mes tik atšventėm 25 metus. Ir netgi žmonių gyvenime tas laikotarpis yra tas, kur įvyksta lūžis ir kažkas tai turi keistis tavo gyvenime. Tai vat ir pas mus įvyko lūžis ir turim kažką keisti ir manau, kad apverksim tai, kas buvo ir eisim toliau ir manau, bus viskas tik geriau. Nors kolektyvas nepraranda optimizmo ir tikisi sunkumus įveikti savo jėgomis, tačiau nebejingų žmonių pagalba teatrui reikalinga. Prašome jūsų pagal galimybę skirti paramą teatrui, kad kuo greičiau galėtume atstatyti patirtus nuostolius ir džiuginti jų savo kūrybiniais darbais. Būsime be galo dėkingi rašoma teatro administracijos išplatintame rašte. Nuo 2015-ųjų tarptautiniame Erasmus Plus informacinių komunikacinių technologijų diegimo projekte dalyvaujantys Velžio gimnazijos moksleiviai jau apsilankė daugybėje šalių. Na, o šią savaitę svečių iš svetur jie sulaukė pas save. Mokyklos gimnazistai sako, jog nieko taip nelaukia kaip tarptautinių projektų, renginių bei susitikimų. Smagu turėti draugų visoje Europoje, dar smagiau, kai su jais gali susitikti ne vieną kartą ir ne vienoje šalyje. Tokie susitikimai ne tik tai suteikia naujų patirčių, bet ir keičia požiūrį į mokslą bei jo svarbą gyvenime. Žinoma, tenais, kai mes nuvažiavom, ten tikrai parodė, kad mokslas yra svarbu, ypač kad va dabar, kai jau mano toks amžius, kad tikrai jau 11 klasė. Reikia tikrai susimastyti apie tai ir man ten nuvažiuojant tikrai tai padėjo. Aš jau pradėjau galvoti, ką reikės daryti ateity, nes nu, tai kaip ir mano gyvenimas, tai yra svarbus žingsnis iš to mokslo pereiti ir darbas ir toliau. Ir, nu, tikrai tai svarbus žingsnis ir jie tikrai man padėjo. Šią savaitę Velžio gimnazijoje vykstančiame antrus metus besitęsiančio tarptautinio Erasmus Plus K2 tarp mokyklinės strateginės partnerystės informacinių komunikacijų technologijų diegimo projekto 8-ame dalyvių susitikime projekto dalyviai iš Italijos, Portugalijos, Lenkijos, Latvijos, Ispanijos, Turkijos bei Prancūzijos ne tik tai tobulina savo žinias, bet ir susipažįsta su Lietuva, jos kultūra bei švietimo sistema. Galiu tik tai pasidžiaugti, kad ir pati dirbu tokioje geroje gimnazijoje ir gražioje gimnazijoje. Ir nustebino ir kultūra, ir mūsų šiltumas. Mūsų ta gimnazija yra tikrai yra šiuolaikinė, išskirtinė, moderni. Visos aplinkos yra sutvarkytos ir nu, tiesiog paprastas, jaukus, šiltas priėmimas ir maistas. Ir vakar turėjome susitikimą ir gražią šventę kartu su tėveliais, nes aš manau, kad tokiame projekte tėveliai yra tikrai labai svarbus dalykas, nes visi absoliučiai projekte dalyvaujantys vaikai gyvena šeimose. Tai čia irgi didelis pliusas, kad tu galėtum pajausti, pamatyti tą kultūrą kitos šalies ir pagyventi toje šeimoje. Tai va, tai tiesiog aš manau, kad juos čia stebinam kiekvieną dieną, bet šiandien yra tik antra diena. Projekto dalyviai Jovitai Šlamaitį labiausiai įsiminė aplankytų projekto šalių žmonių geromariškumas, noras vieni kitiems padėti. Jovita norėtų, kad tai būtų ir Lietuvoje. Aš daug pasimokiau, kad nereikia savęs taip kaustyti į rėmus, reikia labiau būti atsipalaidavusiai, labiau mokytis, stengtis žiūrėti pasaulį kitaip. Ir kai buvau Italijoje, tai tiesiog pastebėjau, kad žmonės stengiasi vienas kitam padėti ir aš norėčiau, kad ir Lietuvoje taip pat būtų. Projekte dalyvaujantys mokytojai bendravo apie švietimą gyvenimo būdo, papročius prisiminę susitikimus kitose šalyse, kalbėjo apie mokinių skaitimo problemas visose šalyse. Ta patirtimi pasidalino gimnazijoje vykusioje tarptautinėje konferencijoje skaitimo problemams spręsti. Kaip žinome, skaitimų gebėjimų ugdymas visame pasaulyje yra labai aktualus dalykas, ne dėl to, kad nebūtų ugdomi tie skaitimo gebėjimai, bet daugelis šalių tiesiog ištinka nesėkmė dėl skaitmeninių priemonių ateimo, dėl IKT įvairiausių priemonių, dėl mobiliųjų įrenginių, pasikeitusių tekstų ir taip toliau. Tai tyrimai rodo, iš tikrųjų ir Lietuva, žinom, kurioje vietoje yra šitoje srityje. Todėl labai smagu, kad kitos šalis, mūsų šitos, kurios sutiko dalyvauti rytoj konferencijoje, iš tikrųjų išgyveno tokius pat sunkumus. Projekto dalyvė aplankė Anykščius, kur susipažins su lietuvių liaudės papročiais, etnografija, keps duona, jų laukia kelionės į Vilnių, Trakus, Kryžių kalną ir daug įdomių diskusijų bei veiklų.
Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre spektaklio Hanuma premjera. Gruzijos kultūrą pažinti kviečiančio spektaklio tėvinėje gerai žinomas režisierius gruzinas Andro Enukidze, jis žada žiūrovams malonų ir lengvą kūrinį apie laimę. Juozo Miltinio dramos teatras ir toliau stebina žiūrovus netikėtomis premjeromis. Šį kartą teatro scenoje lengvesnio turinio komedijos žanre bus galima išvysti į Gruzijos kultūrą įpintą istoriją apie laimę. Dirbti buvo labai įdomu. Visur jautėsi specifinė maestro Juozo Miltinio dvasia ir tai labai padėjo dirbti. Dabartinis teatro vadovas turi fantastiškų minčių kviesti, bendrauti, statyti įvairių kultūrų spektaklius. Tai rodo tikrai puikų teatro lygį ir geras idėjas. Hanuma Juozo Miltinio dramos teatre žiūrovai išvys ne pirmą kartą. 2000-aisiais kūrinį šiame teatre pastatė Rimantas Teresas. Tikimasi, kad naujasis gruziniškas pastatymas sulauks tokio paties ar nedidesnio žiūrovų dėmesio. Juolab, kad dalis aktorių dalyvavo ir ankstesnėme spektaklio pastatyme. Mes vaidinom 10 metų. Tikriausiai daug kas atsimena, buvo labai mylimas spektaklis ir čia žiūrovų turėjom viską. Ir dabar Gruzijos režisierius Andro Enukidze stato spektaklį su choreografų komanda ir su scenografais. Čia jau viskas buvo apkalbėta vienu žodžiu. Ir aš vėl vaidinu Kabato. Kadangi aš tikrai labai myliu Gruziją, daug kartų esu buvusi ir gruzinų kultūrą, ir tautą, ir man kažkaip labai, nežinau, man labai labai artima galbūt, ar patinka, net nežinau kaip. Ir vienu žodžiu, o kas išeis, nieks nežino. Spektaklyje vaidina beveik visi teatro trupės aktoriai. Tarp jų išvysime ir kviestinį aktorių Antaną Venskų. Pasak režisieriaus, kūrinys puikus pretekstas geram skoningam humorui, nes pjesėje dominuoja meilės, santykių peripetijos, laimės paieškos ir tai yra geriausias dramaturgo režisieriaus aktoriaus Avksentijaus Sagarelio kūrinys. Hanuma, tai užbarinti pasakėčia apie laimę, kuri aiškinamas, jie ar ateis, ar neteis, ypač orientuota į jaunąją teatro žiūrovo kartą. Jaunimui tai tikrai turėtų būti įdomu. Ir tokie žmonės šį kūrinį išties turėtų ateiti pažiūrėti. Tai sakykim, šiek tiek fantazijos, šiek tiek tokio nuslydimo į nerūpestingą lygį ir, bet truputėlį intriguota, surežisuota kažkokį tai dalyką, kas yra ir iš Hanumos pusės. Bet tai turėtų būti šilta, jauku, visiems žiūrėti, atsipalaiduoti, kad nusimtų visuotiną įtampą, kuri mūsuose vis tiek bet kokiu atveju yra. Ir aš galvoju, kad visa tai, na, kad žiūrovas išeitų su šypsena veide. Spektaklio Hanuma premjera Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre jau vasario 24-25 dienomis 18 valandą. Ačiū žiūrėjusiems. Malonaus laiko kartu su Gerų naujienų televizija.